dabar žinodami, kad jūsų geriausias draugas yra jūsų kūnas, pabandykit atsakyti į tą klausimą vėl, duoti atsakymą. Tai reiškia, kaip dažnai aš pykstu pats ant savęs arba pati ant savęs. Ir kaip dažnai aš nesąmoningai darau savo blogai. Užrašykit tą klausimą, nes paskui jums tikrai prireikės tą klausimą. Dabar toliau einam. Kasgi vis dėlto yra žmogus? Vat mes su jumis pakalbėjom, kad vat, aš žmogus, turiu kūną, turiu įvairius lygmenius sąmonės. Aš žmogus turiu kūną, turiu sielą, moterišką sielą. Tarp kitko, kurie irgi turi daug, daug įvairių spinduliavimų. Kiekviena moteris ir vyram, ir moterim atspindi kažką tą. Ir plus aš turiu dar vyrišką, moteris turi taip, a vyrai turi moterišką aspektą. Ir visa ta apjungė. Energija, kuri yra mūsų jėga, stiprybė, kuri yra mumise. Ir jinai yra pas visų vienoda. Ir jinai yra ta energija. Dabar aš užduosiu klausimą ir pabandykit man pasakyti ne. Nors klausimas bus toks keistas. Ne, ne keistas, aš nežinau, kokie nesąmoniai klausimai. Ir taip pat jis dainuotis. Labai. Ar jūs turite savyje gyvybę? Ar jūs turite savyje meilę? Besąlygišką meilę, arba meilę, neįvairių irgi kaip durnių pasiūlysi. Ar turite? Reiškia, mes gyvi? Gyvi, judam. Ir būtent ta gyvybė, jinai ir yra energija. Kaip ranka. Jeigu aš atsuksiu jums va šitą ranką, vat kaip vaikas gimsta, ir jeigu jam sakyt, žiūrėk, va čia yra ranka, bet niekada nerodyt šitą pusę. Vaikas auga ir kada susitinka su kita žmogu, vaiką, a ta vaiko auklė visiškai kitaip, jam sakė, kad ranka čia yra vat čia, a čia niekada ne. Ir vat mes susitinkam, labas, labas, ne, todėl kad tu žinai, kad vat tik va šita yra, aš žinau, kad va šita, taip? Čia yra gyvybė ir meilė paslėpta. Ir vat jis visą laiką čia žiūri, žino, kad yra meilė. A čia gyvybė, nu, gal svarbi, gal nesvarbi, nu, aš taip dabar, nu, sakau, kad v общем, da, skažam. Bet jis žino, kad taip yra. A kitas žmogus, nu, mes čia atvirčiai, aš vat taip darysiu, da? Aš žinau, kad yra gyvybė, išmintys, meilė, nu, nežinau, nu, ką čia ten, nu, vat, ir mes susitinkam, jis žiūri į pasaulį, vat taip ir sako, vat, yra, a, dėl gyvybė nežinau. Aš sakau, ne, tu neteisius. Ir kas tada, jeigu iš vieną pusę žiūrim, tada mes matom tik vieną. Ir vat, kodėl vyksta kivirkščiai pradedant na šeimos narių daug? A? Kodėl? Būtent todėl, kad vienas ten kažkokia tai klimpa į nuostatą, kad vat, vat čia balta, jis sako, ne, čia juoda, nes jau taip auklėja, taip ten. A? Ir tada kas vyksta? Noras įrodyti, aš tau tikrai įrodysiu visų mokslininkų faktų, bet tas irgi ieška. Ir galų gale kas vyksta? Karas. Karas. Viduje, kurį išsireiškia išorė, bendraudami dviem žmonėms. Bet tas karas vyksta ir pas mus viduje.
Nes kai mes buvome maži vaikai, mūsų tėvai auklėjo taip, kaip jie žino mūsų, nu kaip sugebėjo. A jų tėvai auklėjo taip, kaip jie sugebėjo. Ir tai reiškia tie nuostatai, kurį turėjo jų tėvai, tėvai protėviai, kurį mūsų gyvenime jau visiškai, nu vapščiai, da, nu netitinka. Bet aspektai tai įklimpa į tos nuostatos. Ir jie yra pas mus pasąmonė. Ir dabar būtent tas laikotarpis, jis visada buvo tas laikotarpis, bet dabar jo viską eina į paviršų. Visi tie aspektai, kurie įklimpa į savo kažkokios to nuostatos. Jeigu bendraudamas su savim, pirmą vietą turi būti atvirumas, nuoširdumas. Su savo geriausia draugė, draugą kitaip negalima, neįmanoma. Tada čia nedraugystė. Ir nėra ne gerai, ne blogai. Labai svarbu viską įvardinti savo žodžiais. Mes turim ego, ką reiškia ego. Tai ta sistema nuostatų, ne, kuri ego, tai yra sistema minčių, nuostatų, kuri bendra yra, įsitikinimų. Ir kai mes įsižeidžiam, pirmą reakciją, aš įsižeidžiu. Ot vaikai, prisiminkit. Ant mano supyko, ne? Nenoriu. Kodėl taip? Todėl, kad materija, jinai turi įvairių lygmenių. Ir vaikas mažas, jis kaip gimsta, jis kaip tyrus. Aha, labas vakaras. Ten kur? Kėdė, ančiukas. Galima ir čia. Ir vaikas, kai gimsta, jų fizinė sąmonė yra kaip baltas lapas. Bet vidui savyje jis atnešė išmintingumą, jis atnešė patirtis. Ir dažniausiai būna vaikai dvasinį mokytojas, a tėvai fizinį mokytojas vaikam. Ir jį papildo vienas kitą. Ir jūs pastebėjat, labai dabar padažnėja tos nuotaikos, kaip ta, sviravimas, ne? Vrodi be visų atrodo viskas gerai, tik oi, galva pradėjo skaudyti, nei iš to, nei iš ko. Arba kūnas kažkur tai ten suskaudė, arba iš vis, druk nuotaika nukrenta. Arba jėgos iš vis nėra. Ko gera pastebėti, paskutinį laikotarpį, vat tokia būsina yra. Su kuo tai surišta? Tai vat tai ir surišta. Tas bendras egregoras, žinot, ką reiškia egregoras, tai yra energija, kuri bendrai sudėta ir emocijos, ir mintis, nes iš prigimties, vat čia savo užfiksuokį, kai mes gimstam, kiekvienas žmogus atsinešė savyje turi dovaną. Tai vadinasi, nu aš jį taip pavadinu, gal ne kitai vadinasi, tai vadinasi ryškinimas. Į ką žmogus nukreipi dėmesio vidui savyje, tai jame pradeda ryškėti. Kaip nuotraukai senų laikų? Pradeda ryškėti. Ir pradeda viduje spinduliuoti vis stipriau. Ir jūs to pastebėjat, vat ateina kažkokia ta mintis. Ir pradeda įkyriai jūsų dėmesio traukti. Jums jinai jau atsibodo, jūs jau nežinot, kaip ją atsikratyti, a jinai vis sukas iš vieno galo, iš kito į būdą. Ir jūs jaučiat, kad su energijos nėra. Kodėl? Būtent. Ta dovana, kurį mes turim, tai yra dėmesio, kurį veikia kaip ryškinimas. Ir va dabar panaudokti praktiškai va šitą, ką jūs išgirdat. Pažvelkit, kur jūs
ir gerai būtų, kad užrašytum, kur jūs investuojat paskutinį laikotarpį savo dėmesio, ką jūs ryškinat savyje. Ir tada prisiminkit, dar trečias įstatymas yra – panašumas pritraukia panašumą. Mes nukreipim dėmesio į tos mintys, kuri mumisi pradeda versis, arba emocija. Ir kas tada vyksta? Pradeda veikti mūsų tas sugebėjimas išryškinto, sustiprint. Mes pradedam spinduliuoti, nes viskas yra energija. Energija sielos energijos, dvasia, siela ir kūnas. Tik tai, kad, nu, jeigu muzika, to я не особый музыкант, но тем не менее, yra октава, вот, mes čia gyvenam октава, yra žemesnė октава, čia fizinis kūnas mūsų visi, ir yra sielos, ir dvasios октавos. Вот это dažnius įvairius skambėjimas. Taip. Tai вот, dabar atsakykit savo į klausimą, į kur aš investuoju savo dėmesio, savo energiją, savo jėgą, kam aš atiduotu. Ir kažką to užrašykit, tai paskui jums reikės. Ne čia.